Trečioji užduotį pasakyta, siekiant ištirti, kokia dalis 4 kurso studentų sugeba sutelkti dėmesį ilgiau negu 10 minučių, jeigu yra kažkokių pašalinių dirgiklių, buvo išrinkta 14 studentų imtis ir gauti tokie duomenys, kurie sako, kad pirmas imti patekęs studentas sugebėjo išlaikyti dėmesį 8 minutės, antras studentas 11 minučių, trečias studentas 10 minučių ir taip toliau. Paskutinis 14 studentas 15 minučių sugebėjo sutelkti dėmesį. Ir mums reikia įvertinti minėtą proporciją. Kokią tą proporciją? Tai dalį tų 4 kurso studentų, kurie geba sutelkti dėmesį ilgiau negu 10 minučių. Reikia pasakyti, kiek procentų tokių studentų yra visoje populiacijoje. Arba jeigu skaičiumi nuo 0 iki 1, tai išreikšti tą dalį. Įvertinti proporciją. Tai, žodžiu, mes grįžtu prie Wordo failo. Taip, pat Wordo faile mes turime ketvirtąją eilutę, vertinime proporciją. Kaip ją vertinti, pasakyta sekančiam stulpeliui. Reikia skaičiuoti imties proporciją atitinkamą. Taip sakant, pasakyti, kam lygi imties proporcija, kitaip sakant, kokią dalį tokių studentų, kurie geba sutelkti dėmesį ilgiau negu 10 minučių, yra imtyje. Tai norint tą padaryti, pirmiausia, reikia surinkti imties duomenis į SPSS programą. Ką dabar padarysiu? Grįžtu prie SPSS programos ir įsijungiu naują duomenų langą. Ir į jį dabar surinksiu tos nedidelės imties duomenis. Taip. Imties reikšmės yra tokios: 8, 11, 10, 14, 6, 5, 9, 12, 17, 4, 8, 11 ir 15. Duomenų nėra daug, tai čia galima ir mintinai suskaičiuoti, kokia čia dalis yra tokių studentų. Reikia suskaičiuoti, kiek čia tokių yra, kurie geba sutelkti dėmesį ir padalinti iš bendro jų skaičiaus. Ir visas darbas. Tai čia mintinai, kai nedaug yra elementų, bet realiuose tyrimuose būna čia ir tūkstančiai keli tų eilučių ir milijonai tų eilučių, tai mintinai suskaičiuoti sudėtingas reikalas, tad parodysiu, kaip čia galime kitaip apsėti, kaip galime suskaičiuoti, reiškia, tą imties proporciją. Tai tokiu atveju, norint suskaičiuoti imties proporciją, reikia sukurti naują kintamąjį, kuris bus sudarytas iš dviejų reikšmių, iš nulių arba vienetų. Persijungsiu vėl į Wordą. Reiškia, mums reikia susikurti štai tokį kintamąjį, kuris naudingas tolimesniuose skaičiavimuose. Kintamąjį, kurio reikšmės yra tokios. Vienetas, jeigu elementas turi dominantį požymį, parašysiu gal be formulės, bus greičiau. Reiškia, susikurkim kintamąjį, kurio reikšmė 1. Jeigu elementas turi dominantį požymį ir to kintamo reikšmė 0 priešingų atveju. Jeigu neturi dominančio požymio, tas požymis tai yra, ar studentas geba sutelkti dėmesį daugiau negu 10 minučių. Jeigu geba, tai jo reikšmė 1, priešingų atveju 0. Tai jeigu mes susumuosime visas įmanomas
reiškia tokio kintamo reikšmės, mes ką surasime? Mes surasime, kiek tokių studentų yra imtyje. Pavyzdžiui, grįžtu vėlgi prie SPSS programos, bet pavyzdžiui, pirmam studentui, kadangi jis 8 minutės geba sutelkti dėmesį, tai jo Y reikšmė bus 0. Šitam antram studentui, kadangi jis geba sutelkti dėmesį ilgiau negu 10 minučių, jo reikšmė bus 1 ir taip toliau. Tai čia 0, 1, čia 0, nes 10 nėra daugiau už 10. Čia vietoj 14 1, toliau 0, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 1 ir 1. Susumavę visus vienetus mes gausime, kiek tokių studentų yra imtyje, kurie geba sutelkti dėmesį ilgiau negu 10 minučių. Tai va, tai dabar susikurkime SPSS programai tokį kintamai. Nu, tai ką reikėtų daryti? Reikėtų eiti į punktą transform. Čia vis įvairiais būdais galima per compute variable galima sukurti tokį kintamai, arba galime pasirinkti anksčiau mūsų nagrinėtą procedūrą recode into different variables, perkoduoti šitą kintamai į kitą kintamai. Pasirenku, tarkim, šitą pasirinkimą, darau tokį pasirinkimą. Ta turimą kintamą iš kairės perkeliu į dešinę, naujam kintamajam, kaip ir mano pavyzdyje, suteikiu vardą Y, paspaudžiu change, kad va čia to vietoje neliktų klaustuko. Tada spaudžiu old and new values, senos ir naujos reikšmės. Na, tada pasirenku punktą range, kad reikšmėms nuo 1 iki 10, po to originalaus kintamojo reikšmėms nuo 1 iki 10 būtų suteikta reikšmė 0, kurią įrašome laukelyje dešinėje pusėje gali ir rašau 0. Tada va šito vietoj paspaudžiu add mygtuką, kad programa suprastų, kad reikšmėm nuo 1 iki 10 aš priskiriu 0. O visoms likusiams pasirinku punktą all other values kairėje pusėje. Visoms likusiams reikšmėms, reiškia didesnėms už 10, priskirtų 1. Laukelyje dešinėje pusėje gali ir rašau vienetuką, tada paspaudžiu add mygtuką ir pasakau, visoms kitoms reikšmėms priskirkite 1. Tada pačioj spaudžiu tęsti mygtuką. Pirmoje toje lentelėje OK mygtuką. Grįžtu prie duomenų lango ir matau, kad man sukūrė reikiamą kintamą iš 0 ir vienetų. Vienetai, jeigu studentas turi dominantį požymį, 0 priešingų atveju. Primenu, mums reikia įvertinti proporciją tų studentų, kurie geba sutelkti dėmesį ilgiau negu 10 minučių. Ta proporciją mes galime įvertinti skaičiuodami imties proporciją, ką mes dabar ir darome. Mes suskaičiuojame, kiek yra tokių studentų imtyje ir dalyjame iš jų bendro kiekio toje imtyje, šiuo atveju iš 14. Kitaip sakant, aš matau, pagal tą naują kintamai, kad yra 1, 2, 3, 4, 5, 6 vienetai, reiškia 6 turiu dalinti iš 14. Tai ir būtų imties proporcija ir to pačiu skaičius, kuriuo mes įvertiname tikrąją proporciją. Nu, kad nereikėtų vėlgi mintinai to daryti, tai tiesiog, ką reiškia 6 daly iš 14. Nu, tai faktiškai skaičiuoja to kintamojo Y vidurkį, to naujo kintamojo iš 0 vieneto vidurkį. Tai dar kartą primenu, kaip tas vidurkis yra skaičiuojamas, reikia eiti į Analyze Descriptive Statistics, į punktą Descriptives, tada iš kairės į dešinę perkeliu tą naują dvireikšmį kintamai sudarytą iš 0 bei vienetų. Iš 0 bei vienetų pasirenku punktą Options, palieku varnelę tik tai ties min, taip aš pasakydama programai, kad skaičiuosiu vidurkį, tada pačioj spaudžiu tęsti mygtuką, tada spaudžiu OK mygtuką ir rezultatų lange, štai dabar matote rezultatų langą, rezultatų lange, va štai šitoje vietoje,
mes turime imties proporciją. Kitaip sakant, tą 6 padalintą iš 14. Tai yra 0,4286. Tai reiškia, šituo skaičiumi mes vertiname tą tikrąją proporciją. Čia kartu yra imties proporcija, bet ir tikrąją proporciją tokį skaičiumi vertiname. Tai paskaičiavus ten toliau, tarkim, kam patinka procentai, tai gali dauginti šitą skaičių iš 100. Iš 100 dauginam gausime 42,86%. Galim savo darbę daryti tokią išvadą, kad maždaug tokia dalis visų ketvirtakursių geba sutelkti dėmesį ilgiau negu 10 minučių.